pasikeist vietom. Leis būt daina ne ta, kurią girdėt norėtum. Leisk man. Sveiki, šiandieną ir vėl penktadienis, na, o penktadieniais, kaip visada, prasideda patys smagiausi dalykai. Tokia, kaip, tokia laida, vat, garsiai, kurią jau pripratę esate kiekvieną penktadienį 13 valandą įsijungti, su manimi Kornelija Jasiūnaitė ir su mano, aišku, labai įdomiamis asmenybėmis, žvaigždėmis, youtuberiais, vlogeriais, pačiais įvairiausiais muzikantais. Tai šiandien kalbinsiu netgi dvejeto tokių išskirtingų frontų atstovų, tai yra vlogeriai, Mantė Vaičiūtė ir Edvinas Vaitkus, teisingai. Taip, taip. Ne, fruktais jau. Labdien. Sveiki, labai malonu, kad atvykot. Mums taip pat labai malonu. Tai čia atvykot iš pat pajūrą, ne, iš Klaipėdos. Labai toli. Ar čia dažnas toks maršrutas jūsų? Nėra tik toli, kaip ir pripratom. Jau nebetoli, kaip ir pripratėte, ne? Taip, taip. Na va, o šiaip, ta kelionė tokia jums neprailgo, sakot, bet ar vlogerų kelionė jums prailgo? Taip, toks klausimas būtų, nes jūs esat žiauri jauni, jums dabar yra tik po 19 metų, ar ne, sakėt? Taip. Tai jūsų kelionė prasidėjo tikrai ne šiais metais. Tai vyksta jau, net, jau ne pirmus metus, jau daugiau. Kiek metų jau vloginat, to užsiimate? Du su viršum kažkur jau. Apie tris gal, galbūt. Jo, pradėjau taip. Labai aktyviai jau taip, ar ne? Na, taip pakankamai. Nu, jo. Pradžioj ten biškiai vis tiek. Vienu momentu suaktyvėjo ir pradėjo taip vat, į priekį varyti. Tai visus, aišku, labiausiai ir domina pirmiausia tas faktas, ta istorija, nuo ko prasidėjo viskas. Tai čia jau neišvengiamas klausimas, bet galbūt dar daug kas jūs ir nežino, tai papasakokit dar kartą. Pas mane tai asmeniškai viskas prasidėjo nuo Facebooko, nuo laivų. Aš anksčiau darydavau grupėse laivus, kalbėdavau ir kažkaip daug žmonių sakydavo, gal tu pradėjo kurti kažką, tai ten, tarkim, video. Ir aš pagalvojau, kad kodėlgi ne, kodėl nepabandžius. Ir tiesiog vieną dieną taip ekspromptu sumašiau, prisėdau, nufilmavau, sumatau, tą pačią dieną ir įkėliau. Ir kažkaip pasiteisino labai reakcijos, iškart buvo per dieną ten tūkstantis, man atrodo, sekėjų. Tai po to kartą kažkaip užsikabinau ir pradėjau aš kurti. O kokia tema tai buvo? Kas per video? Tema buvo pirma makiažo video, man atrodo. Tai čia jau ėjai į grupės, kur tikrai aktualu to merginą, ar ne? Panašiai, panašiai jo, su merginomis pagrinde. O šiaip pas manęs viskas prasidėjo nuo užsienio, kai pradėjau užsieniečius video vlogerius sužiūrėti ir paprasčiausiai aš jiems pavydėjau taip, kaip jie leidžia laiką linksmai. Tai nusprendžiau vieną dieną ir aš pabandyti, tai drebančią ranką nufilmau savo pirmąjį video. Tai ten buvo daily video, ką aš per dieną nuveikiu. Tai dabar šiaip būtų kančiai žiūrėti tokį video, nes ten 20 minučių trukmės apie nieką praktiškai. Bet ar ten pats save filmavai, ar tiesiog filmavai draugų, su kuriais susitinki tą dieną? Ir draugą vieną. Savi ir draugą vieną. Tai ką aš per dieną su jo nuveikau, tai ir nufilmavau, tai ir kėliau. Gerai. Tai taip paprasčiausiai buvo. Ir nuo to jau prasidėjo kaip ir viskas. Jūs iš tikrųjų labai abu drąsus atrodo tokie. Ar visada buvo tokie drąsus? Gal tik taip atrodo, ne, manau. Pradžioje tai tikrai ne. Sakau, kaip ir sakiau, su drebančia ranka filmavau pirmą video, tai ir antras video buvo panašiai nufilmuotas. O kada tos rankos jau nustojo drebėti maždaug? Taip, po kiek laiko? Kiek laiko reikėjo įsivažiuoti? Gal kokio pusmečio? Jo, pusmetis kažkur maždaug tada. Ja. Bet taip aktyvaus tokio, ar ne, filmavimo visą laiką. Ar nebuvo tada tokių įvairių na, emocijų, nuotaikų, kad kartais galbūt kokį piktesnį komentarą matote ir galvojai, ai, ką man čia iš viso reikia? Na, kaip pasakyti, pačioj pradžioj, jo, tie pikti komentarai kažkaip iš širdį vis tiek kirsdavo, taip sakyčiau, nebūdavo taip, kad nereaguojam jos, bet laikui bėgant pripratom, nes jų ir vis daugėjo, ir, nu, taip vat, daugėjo, mažėjo, tai paprasčiausiai pripratom prie jų ir kažkaip nebekreipiam dėmesio. Kažkaip natūralu tiesiog pasidarė, kad taip, visada bus tų neigiamų. Visi šitą praeina. Jo, jo. Kiti palūžta, aišku, bet mes kažkaip sugebėjom viską įveikti. O kaip, jūs dabar labai gražu, kad kalbiu už abu, tai yra labai smagu. Iš tikrųjų, tas yra labai nuostabu, labai gražu, nes aš mačiau, kad kartu ir vloginat, tai mes parodysim vieną jūsų tokį bendrą. Šiaip geriausiai mums abiem ir išeina kažką nufilmuoti, linksmiausias video. Kažkaip. Netgi taip. Oho. Taip lengviau kažkaip. Jūs esat jau susidirbę labai, ar ne? Gal? Taip, taip. Ilgą metų patirtis. Tai tie ir paskui patys pirmieji video irgi buvo kartu filmuoti tokie? Be abejo. Šiaip jo. Jo, jo. Buvo ypač daug tada buvo. Jo, gal dabar buvo apmažėję. Dabar jo, vieną man. O tu kaip jūs susipažinot, kada čia iš vis tai vyko, nes atrodo, kad dabar prieš Kristų čia jau prieš 100 metų tai buvo. Panašiai labai... ir susipažinom, kai pradėjom kurti, nes iškart pradėjom labai kartu. Labai panašus laiko tarpas buvo. Kurti tai prieš 3 metus kažkur. Jo. Kažkas tai Rugsėjo pirmą šokiuose, švyturio arenai, Klaipėdai. Geras.
Ten pirmą kartą susipažinau. O kas ką pakabino? Tanda. Čia šiandien pusė, man rods, gavos. Jo, šiaip. Bendrai. Bendrai. Nu, o tai kažkaip suvedė jūs labiausiai tas bendri interesai ar kažkokie dar dalykai tuo metu? Kaip žinau, tada? Šiaip mes žinojom, kad vienas ir kitas to pačiu užsijėmam. Mm. Aš buvau šiek tiek to momentu kažkaip sustabdęs tą dalyką, nes jo, aš galvoju, galbūt čia ne man yra skirtas tas dalykas. Na ir paprasčiausiai artimiau susipažinom su Deimante ir pradėjom tą visą dalyką vystyti labiau. Padrasinau šį, šiek tiek primerčiau biškėjo. Aš tavį irgi biškį padrasinau. Tai va, taip ir susijungė. Taip, o kodėl taip nusprendė kažkada vat, viską mesti? Kas tave privertė tuo metu taip pagalvoti? Nežinau, galbūt tą patį baimę ir galbūt tas, kaip pasakyti, nežinojimas, ką nufilmuoti nuo mums. Tai nenorėjau to paties kartoti pastoviai, video po video tą patį filmuoti. Tai bandžiau kažką naujo išrasti ir pasižiūrėjau, kad nelabai kažkas išeina. Ir... Ne visada to įkvėpimo būna tikriausiai. Taip, matyti. Motyvacijos pačios galbūt trūko labiau. Ir kai kartu susidėjo, motyvacijos, aišku, buvo daugiau, žiauriai daug kartų padidėjo. Ir tada prasidėjo visas kelias. Iki dabar. Čia. Iki dabar dar jūs tęsis ir vis kyla. Labai gerai. Šaunuoliai tikrai tokie jauni ir vat. Taip sėkmingai. O šiaip ar tą vloginimą ir influencinimą, na, ką darot socialiniuose tinkluose, pavadintumėt savo darbu? Jūs iš to galite išgyventi ar gaunat kažkokių pajamų? Dabar tu sakyk šitą dabar jūs sakyk, dabar jau mano, ne? Ne, taip. Išgyventi gal ne visada pavyktų, bet šiaip tikrai taip, tikrai pavyksta ir džiaugiamės tom, bet nežinau, ar čia skaityčiau mūsų darbų. Vis tiek toks... mūsų hobis. Čia bet kokio tai atveju, jo, kas patinka, tom užsijėmam. Ir... Jo, bet... Ne į tai žiūrėjom pradžioj. Bet faina, kai papildomų pajamų atsiranda ir kai vertina. Smagu. Kaip sakant, reikia širdies, o ne dėl pinigų daryti taip, kažką. Tada pinigai ir savaime ateina viskas, ir ne patys jau pastebėt turbūt šiek tiek. Bet o kiek laiko jūsų to vis tiek gražaus, jaunatviško gyvenimo laiko atima toks darbas? Na, ir toks hobis. Čia dabar apie vlogus ar po Instagram? Apie viską. Apie vlogus ir Instagram. Daug atima laiko. Tikrai, jeigu sėdim taip, keliam video per savaitę, vieną, du, tai tikrai užima pusę savaitės vien viskas. Nu jo, ten šiaip pats idėjos sugalvojimas, nufilmavimas ir sumontavimas. Tikrai užtrunka ilgiausiai turbūt. Nes viską patys absoliučiai ir darot, jau taip, čia nieks jums nepadeda, ar ne? Taip, patys savo menedžeriai esam, montuotojai ir idėjų kūrėjai. Wow. O kas kiek laiko maždaug gimsta tie nauji jūsų video? Kalbant jau apie laiko? YouTube'ą? Čia tikriausiai nuo nuotaikos priklauso. Taip, vienu momentu mes buvom sumastę kažkaip kas savaitę filmuoti, tai labai daug didelis aktyvumas buvo. Tai tiek Instagram'e buvo didelis aktyvumas, tiek ir YouTube'ai pačiai. Tai va. Tai labai gerai, yra veiklos. O šiaip, kuo dar užsiimate be viso to? Be to vloginimo, influencinimo? Laisvalaikio. Mokomės. Jo, mokomės. Taip, mokomės. Ką mokotės? Socialinių mokslų kolegijai. Ir sakai, kur? Kūrybos ir pramogų industrijos. Industrijos, jo. Čia turbūt logiška. Viskas labai kryptingai. Klaipėda, aišku. Jo. Aha. Tai dėl to į Vilnių netaip dažnai ir tenka jums, ar ne? Kažkaip čia atvykti. Bet tenka vis tiek. Pasikvečia kažkas dar. Sakau, vienu momentu tai labai dažnai važinėjom praktiškai kas savaitę. Tai pirmyn atgal. Tai gal vyksta kažkokie dar ir fanmytai, nes labai tas yra populiaru tarp jūsų, ar ne, tarp vlogerių. Tai to susitinka dažnai. Taip, taip. Jo. Čia buvom suorganizavę fanmyt turą per visą praeitą Lietuvą. Praeitą vasarą. Tai visus miestus praktiškai didžiuosius apkeliavom. Wow. Jo. Tikrai buvo ką veikti. Ir kokie įspūdžiai buvo per iš to savaitės? Čia žiauriai fainai man patiko. Labai patiko, nes emocijos labai geros buvo po to. Labai daug žmonių tikrai atėjo, kur nesitikėjom, kad ateis galbūt mažesniuose miesteliuose daugiau yra to noro ateiti, pamatyti, pabendrauti, pabūti. Tai labai patiko iš tikrųjų. Šiaip fainai pažiūrėti kitų žmonių reakcijas, kai tavęs realybė nėra matę ir po to va tiek laiko vlogin ir pamato realybėj. Tai... Jaučiatės kaip vaizdas tada? Kaip pasakyti? Kaip kokie muzikantai, ar ne, kaip kažkas? Nesakysiu, kad žvaigždės, nesakau, kad jie ir gerbėjai yra, tiesiog jie žiūri, mes jiems patinkam ir mes to džiaugiamės. Čia jūsų kaip ir draugai tie nematome, ar ne, kur visada stebė, ką jūs internetai ir komentatoriai. Taip, tai dabar pasižiūrėkim tą vieną video, vieną iš tų video, kuriuos norėčiau jums parodyti, na, jums ir žiūrovams, tai yra labai trumpa ištrauka. Gerai, pasižiūrim.
Mas klausimas čia apšilimui, nes pats lengviausias jis yra, koks mano batų dydis. Nu tai ką žinau, tu jį keiti pastovą. Man 2,5 yra, bet labiau kiek 3 mėgsti nešioti. Tipo... Nu tai priklauso dar nuo to žeminiai batai ir vasariniai batai realiai, nes nu kai tu nori, ta prasme, užsimauti didesnę kojinę, tai tu logiška, kad pirksi tikrai ne kam antros pusės. Tai turbūt kiek trečią labiau vis tiek mėgsti. Atsakymas atsakytas. Sekantis klausimas, jeigu laimėčiau daug pinigų, kokiam pirmam dalykui juos išleisiu? Va čia tai geras, va čia tai geras. Nu tu techniką išleisim, nu tai ką man dabar, tipo techniką patinka? Bet kokią atveju, nu tai taip, aš tau sakau. Atsakyta viskas, čia niek nepridursi. Kokios stiliaus dainos sudaro didžią dalį mano Spotify playlisto? Kokios dainos? Kokios stiliaus? Bet Oskaro montažo dėti. Kokios? Kaip Tentaciono, aš nežinau stiliaus. Aš ne muzikantė, aš žinau tik popsą, hip-hopą, roką, metalą ir taip toliau. Aš nežinau, ten kažkokie ten būna tie mandri pavadinimai. Nu, aš nežinau, kaip jis vadinasi, aš galiu panauti. Kaip šitas stilius vadina? Jaučiu jums net dabar į galvą šovę, koks tai stilius pavadinimas. Nes bučiakai čia komelekiškai komikau. Ne? Nu, aš nežinau, kaip jis vadinasi. Ten, kai vardinai visus stilius, tu tą stilių būtent ir išvardinai. Nu, tas hip-hopo, bet tas hip-hopo vis tiek. Čia vienas toks epizodas iš jūsų bendro darbo. Tai jūs šiaip ir realybėje tai bendraujat paprastai. Ar čia, ar prieš kameras vis dėlto elgiatės kiek, na, kitaip? Tai yra jūsų kažkokia tarsi kaukė. Šiaip mes mėgstam labai linksmai gyventi, tai panašiai ir atrodo tikrai. Kaip kada? Jo, kaip kada. Visko būna, ir ne? Jo, visko būna. Bet šiaip jo, pagrindinis dalykas, tai stengiamės su kuo linksmiau gyventi ir to pasidalinti su žiūrovais. Irgi tai... Nevaidinam kažko tai. Tai labai gerai. Ir matęs iš tiesų, kad tai yra jūsų toks kaip ir kasdienis gyvenimas, o ir dažnai pykstatės. Nes dabar atrodo, kad taip, ne, ne tik, kad pykstatės, bet vienas galbūt yra toks tokio labiau mėgstami gal ir pavadovauti, kitas ramesnio būdo, kuriam čia kokią rolę priskirtume. Tai Edvinas tas ramesnis, o šita, kuri labiau mėgsta pavadovauti, kažką tai pasakyt. Tai jo. Bet šiaip nebūna taip, kad labai pyksta, nes gal pradžioj buvo labiau, bet dabar tai dėl menkniekių kokių nors, tai ten, žinot, kaip būna. Nu, smulkios tai detalės kažkokios, tai nesuina ir... Kažkas kažko nepaėmė, kažką pamiršo, tai va taip va. Nes bendri darbai yra, tai ir bendros tokios problemos. O šiaip jūsų vis tiek populiarumas sparčiai, na, jisai didėja. Jis su lygu laiku tikrai, na, tų fanų sekėjų atsiranda vis daugiau. Ar jūsų santykiai nesikeitė per tą laiką, na, su lyg tuo didėjančiu populiarumu, galbūt ar dėl konkurencijos kokios, ar tokios pasis... Ne, tarpusavį niekada nekonkuruojam. Čia visiškai, jo. Ir kad kažką keistų, tikrai nieks nekeičia, tiesiog kyla mums motivacija dar labiau kažką daryti ir... Tai va. Tai gal net pasakytumėt, kad tokie bendri darbai jūs dar labiau sartina? Tiesą sakant, taip. Bendri renginiai, pavyzdžiui, kaip ir čia, va, kartu. Visada palaikote. Taip. Labai gražu. Abu turite tiek skirtingus YouTube kanalus, tačiau vlogose ir ten, na, jūsų vlogai susirenka vis dėlto skirtingą skaičių peržiūrų. Instagrame irgi turite skirtingą, na, tų sekėjų skaičių. Ar ir būna taip, kad vienas labiau užsiėmęs būna ten atrašinėjai Instagramo žinutės, ar ten labiau užsiėmęs tai savo video kūrimais, ar kažką, o kitas, na, netoks gal užsiėmęs ir tada šiek tiek gal pyksta, kad kitas ar tai laiko neskiria, ar dar kažką. Aš čia bandau jų užprovokuoti. Visokia situacija, su kad būna, jis man būna, man atrodo, kai Edvinas montuoja video, nes labai ilgai mėgsta kiekvieną detalę. Jo, aš, jeigu jau pradedu montuoti, man apskritai su visais dalykais turi viskas būti idealiai ten. Jeigu kažkas bus nedėliai, aš prie to dalyko vis tiek prasidėsiu valandą, kad būtų gražiai padaryta. Tai va, aš laukiu. Perfekcionistas, galim sakyti, ne? Tai kažkaip taip, jeigu ta žodis apibūdina. Tai man tenka laukti. Jo, o šiaip Deimantė labai daug Instagrame užsijama, tikrai. Jo, aš atrašinėjau, mėgstu atrašinėti. Visą kitą. Ar daug labai rašo žmonių, ar ne? Tikrai taip. Ir tikrai, ką tau rašo dažniausiai? Kokie būna tokie? Oi, labai įvairiai šiai būna. Būna komplimentai, būna kažkokie klausimai, ten ką nusipirkai, ką, kur ten nuvažiavai ar dar kažką. Šiaip daug ko būna labai. Ja, būna, pavyzdžiui, produktų kokį pasidalinį paprasčiausiai ir klausinėjai, kur pirkai, kas ir kaip ten, žodžiu.
tai dėmesio iš įvairių rėmėjų, galbūt kitų įmonės atstovų tikrai susilaukia, ar ne, nori, kad reklamuotum jau tam tikrą produkciją. Bet tau smagu tai yra, ar ne? Ar kartais tai vis dėlto kartais būna, kad sėdi ir galvoji, jau kažkaip čia per daug laiko praleidžiu prie tų dalykų, norisi gal geriau išeiti, savo kažką paveikti? Būna, tikrai. Tai čia buvo tokia viena savaitė, kai tikrai biškiai kiek atsiribojom. Bet visiškai tikrai nepleidom, bet kiek atsiribojom, kaip sakyti, atostogas pasiėmėm nuo to dalyko. Padėjo tas. Dabar grįžtam atgal. Yeah. Nes, kaip ir sakėm, hobis yra, bet vis tiek kažkokios tai pertraukos reik nuo to dalyko. Ir... Nes tikrai pavargsim nuo to kiekvieną dieną. Dėmesio, panašiai. Istorijų dėliojimo, ar ne, kiekvieną dieną ten apie viską pasakojimo. Ir mieste, pavyzdžiui, irgi susitinkam, kokie žmonės ten, pavyzdžiui, prašo nusifotkinti, ten pakalbina, taip į miestą. Rimtai, netgi taip yra. Jo, nes Klaipėdai vis tiek yra mažiau tų žymių žmonių, manau. Tai ypač vlogerių, tai mes čia tokie vieninteliai. Tai galbūt dėl to dėmesio tiek yra. Ir jie jūs saugo, kad tik neišvažiuotume. Tikriausiai taip. Žinoma. Neišvažiuojam. Jo, neišvažiuojam. Tai žinokit, dar noriu vieną video tokį parodyti trumpą, gerai? Ištraukiu, pasižiūrėkim, pakomentuosim paskui. Chasing after you, it's like a fairy tale. But I feel like I'm too on tied to this carousel. This horse is too slow. We're always this close. Almost, almost. We're a freak show. Tai Deimantė, tavo YouTube kanale radau ne vieną tokį muzikinį klipą. Tikrai taip. Vieną iš jų parodžiau, bet čia aš kiek supratau yra coveris, ar ne? Ar čia tu pat ir dainuoji? Coveris. Pati dainuoju. Tai man dabar kyla toks klausimas natūralus. Vis dėlto, tai kas yra tas vlogeris? Yra tas toks šimtadarbis, šimtatalentis žmogus, kuris moka viską ir šokti ir dainuoti? Ir ne, filmuoti. Nemanau. Čia tiesiog papildomai. Taip gavosi. Tiesiog mano pomėgis yra dainavimas ir... Ne veltai, nes lankiau dainavimą ir pralankiau gal 7 metus, tai iš to galbūt ir gausiu vis tiek. Tai va taip. Taip kukliai pasaky, bet iš tiesų gal buvo minčių ir tos muzikinės karjeros siekti, ar nelabai? Norėjosi kažkada, bet atsirado tas vloginimas ir pasikeitė, galbūt mintis labiau vis tiek. Tai labiau galbūt vloginimas, bet nepamirštų ir dainavimą ir visada stengiasi namie, dainuoju pastoviai, tai jo. Wow, tikrai įspūdinga, Edvinai, ar tu irgi dainuoji? Padainuoju. Tai sakant taip. Kai važiuoja mašinoje, dar kažkas ten kokią Ariana Grande pradeda groti, tu gerai išdainuoji. Kaip supratom, tavo vienas mėgstamiausias stilių, ar ne, ten hip-hopas, Ariana Grande, R&B, čia kažkas tokio aišku. Kažkas vat į tą pusę, tai va. Sunku susilaikyti, nepadainau. Taip. Iš tiesų, o papasakokit man dar apie savo vaikystę vis dėlto. Dabar matom dar jūs tokius, na, jau augančius, bet jau nuo paauglystės, jūs daug kas galėjo stebėti. O kokie jūs buvot vaikai, kai mažiukai visai? Man atrodo, nieks nepasikeitė pas mane. Per daug užsispyrus visą laiką tokia pat buvau. Visą laiką siekiau savo tikslo. Nežinau. Ir dėmesys visada patiko? Jo, visada patiko dėmesys man. Nu, ne veltui, nes zodiako ženklas vis giliutas mano yra. Tai kažkaip matosi, man atrodo, vis tiek. Na, va, čia tokia kukli mergaitė sėdi, net nepasikyti. Nu, dabar taip tik atrodo, galbūt iš šono. O šiaip mėgdau vaikystę, aišku, kaip ir visi žaidimų žaist. Nes kad dabar nemėgstu, tai ir video taip pat filmuoju. Su visokiais žaidimais. Tai kad linksma būtų paprasčiausiai ir viskas tiek. Tai kažkaip labai daug kažkas nepasikeitė. O ką jūs, ar įsivaizduojat, kokia jūsų ateitis galėtų būti? Ar norėtumėt ir toliau vloginti, ar įsivaizduojat, kad vlogintumėt iki pat gyvenimo gal? Yra tokių minčių, manau. Bet neaišku, kaip čia bus. Manau, laikas tiesiog parodys. Bet šiaip norėčiau būti vlogeris senelis.
Vienoj rankai lūzda, kitoj rankai telefonas arba kamera ir filmuoti kažką. Bus dar kažkokių naujesnių, visokių 3D technologijų atsileis. Tai... Taip, tai leis tikrai viską išnaudoti. Taip, labai, taip. Labai gerai idėja. Būtų labai linksma šiaip. Tai žinoma, gal aš nežinau, ar jau yra tokių atsisenukų, kurie populiarus būtų ir vlogintų, bet jeigu jūs visą gyvenimą ties tuo dirbsit, tai aš net nebejoju, kad tas populiarumas tik didės ir dar anglų kalbą pradėsit tuo šalia daryti, ar ne? Ar nebuvo tokių minčių dar kažką jau lysti truputį plačiau, kad momentais tai būžė, bet nežinau. Pašydavom vis tiek lietuvių kalbai, man atrodo. Taip. Reikia idealiai anglų kalbą, aišku, žinot, nu, kad nebūtų viskas gramatiškai netaisyklingai ir ten ir panašiai, tai paprasčiausiai likom prie lietuvių kalbos. Ir šiaip, nu kažkaip mūsų kalba, nežinau. Jo, mylim Lietuvą, patinka ir taip. Kalba lietuviškai. Fanai jūs irgi myli, seka, kad lietuviškai kalba, tai dar geriau tikriausiai. Mm. O dar vis tiek, tas vloginimas yra, kaip na, labiau sakėt, hobis, daugiau hobis negu darbas dar vis, ar ne? Mm. O šiuo metu kaip ir pilnai dar neįsilaikot, savęs negalite, ar ne? Taip galima pasakyti, išgyventi taip. Sunku dar šiek tiek. Pakomentuoti. Momentais. Ar to stabilumo dar nesinori kažkokio, na, turėti jau tokį kas mėnesį, čia ateina atlyginimas ir viskas aišku ir galit kažkur ten. Jo, šiaip toks, jeigu pastovumas būtų, tai taip, labai gerai būtų. Taip, kad pastovi. Jo, bet dar nėra tokių minčių kažkur va čia kažką daryti tokio, kad, žodžiu, kol kas viskas vyksta natūraliai ir jūs nieko per daug neforsuojate, aš taip suprantu. Na, taip, taip. Na va, tai išgavau atsakymus. O šiaip jūs daug konkurentų Lietuvoje mato dabar savo srityje? Labai daug. Turbūt nemažai yra vis tiek dabar tų. Šiaip, kai mes pradėjom kurti video, tai nebuvo tiek daug vlogerių, kiek yra dabar. Tai ten, kaip ir influenceris sako, kad už kiekvieną kampą yra tas kiekvienas influenceris. Ja, visi bet... šiais laikais dabar nori influenceris taip, tai pamato influencerį kokį didesnį. Aš noriu būti, o mums kažkaip natūraliai gavosi tas dalykas. Aš manau, nebuvo taip, kad mes norim. Aš manau, kad visas tas dalykas, kodėl atsiranda, tu daugiau influencerių, nes paprasčiausiai iš tų didesnių stebi, ką jie gauna dovanų, kad gauna kokius batus nemokamai, ar kokias kitas dovanas. Šiaip pasikviečia, kažkur važiuoja, dėmesio jo, gauna ir paprasčiausiai toliau, tai užsimano. Automatiškai ir jie patys nori tapti. Ir tai o kaip matot, kokie jūsų, tarkim, didžiausi konkurentai, kurių tikrai galėtume taip tvirtai pasakyti, kad nu, čia mes, na, ne tai, kad konkuruojam, bet jie irgi yra kiti ir ten gerai varo. Kaip pasakyti, konkuruot, aš asmeniškai nekonkuruoju ir paprasčiausiai siemu tas, kas man patinka. Tai taip, kad specialiai kažką bandyti, sakyti, aplenkti ten arba, nežinau, nu, to nėra. Tikrai. Mes tiek labiau užsieniečius vlogerius žiūrim. Ir pavyzdį jiemu iš užsieniečių. Tai. Tai pasakykit. Tai galbūt ir nesusitinkam. Užsieniečiais su užsieniečiais nepakonkuruosi tikrai. Ten jau yra... Ten jau tikrai... Kodėl, aišku, galima ir konkuruoti, bet galim jis tikrai, bet... man atrodo, kartais labai net neblogai sekasi. Mačiau ir vieno, ir kito kanale turit vieną, po vieną video, kuris tikrai virš 300 tūkstančių peržiūrų turi. Tai čia yra na, labai nemaži skaičiai. Jūs gal nematot tų žmonių visų, na ir neįsivaizduojat, kaip tai atrodo, bet tai yra, taip, jeigu visus va, taip suleistumėt į vieną vietą, tai... Esam pagalvoję apie šitą dalyką, būtų... jeigu pabandyt visus į vieną salę, į areną galbūt net sutalpinti. Kiek šiaip arenui telpa žmonių? Apie 14 tūkstančių turbūt kokių. Tai va, 300 tūkstančių sutalpinti. Būtų sudėtinga. Būtų sudėtinga, tikrai. O ką iš užsienio tokių vlogerių galėtumėt parekomenduoti, gal netgi tiems, kurie irgi mėgsta tos žanrus, tai ką jūs darot, jiems patinka ir jiems įdomu būtų ir užsienį pamatyti, kas vyksta gero. Ką galėtumėt rekomenduoti? Pasiūlyk. Aišku, Logan Paul, ten daug tikrai kas žino. Abejoju, kad tikrai kažkas nežino jo. Tai jis irgi linksmo turinį kūrė. Linksmais dalykais užsiminėja ir viską tai jam žino į YouTube. Tai paprasčiausiai jo čia vienas toks būtų šiaip. Šiaip yra tikrai daug. Yra daug, bet sunku atsiminti dabar. Dabar sunku atsiminti. Gal tiesiog nėra tokių vardų, kuriuos visai kas sekat, gal tiesiog šiaip žiūrit bendrą vaizdą, ar ne? Taip, bendrą taip. Dažnai tikrai taip. Tiesiog kas įdomu, tai žiūrim. Taip. Tai va, kas už kabiną akį. O kokios pačios na, temos, vis tiek labai įvairiomis temomis jūs kuriat tos vlogus. Nuo maisto iki kelionės, daug visko vyksta, koks renginys iš jo užkulius ir ten vibe liftų visokių pafilmuojat. Tai ką labiausiai jums patiems šiaip smagiausiai yra daryti, filmuoti? Daily, diena su manim tikriausiai ir filmuoti ir montuoti yra įdomiausia, nes tiek ten daugiausia veiksmo. Visokių tai nuotykių būna. Humoristiniai video, pavyzdžiui, visokie. Ir kas čia dar. Šiaip vienu momentu planavau filmuoti technikos apžvalgą,
Bet kažkaip galbūt supratau, kad čia gal ne man, nežinau. Gal dar reikia pribręsti, ar ne? Gal dar ateisis tiek, kodėl, jeigu patinka, tai kodėl ne? Ja. Aš tiesiog noriu tiesiog linksmai kurti, atrodyti linksmas ir, žodžiu, va taip. Toks, koks ir esi gyvenime, ar ne? Taip, taip. O ne kažką bandyti čia išlaužti kitokią asmenybę. O Deimantė? Tai aš taip pat nežinau, iš tikrųjų, sakau, daily man vis tiek dienas su manim pats įdomiausia. Tokie įdomiausiai yra. Norėčiau grįžti prie to, nes kažkaip mes dabar apmažinę esam labai. Nu, kadangi dabar šiltasis yra sezonas, tai manau tikrai ne vieną video sukursim per vasarą, kokią linksmą, gerą. Lėksit gal į festivalius ar dar kažkur, ar į kelionės kokias? Norėtume. Šiaip į kelionę žadam tikrai, į festivalį gal žadam. Kaip šausiai. Pažiūrėsim, jo, mes mėgstam ekspromptu viską. Jo, tik spontaniškai. Taip dirbat. O būna taip, kad žmonės parašo ir kokį pageidavimą, tarkim, pasako, nu, aš norėčiau tokio video iš tokio ir tokios vietos, ar ten iš ten, ar tam būsi, gal galėsiu ten. Visada. Visada būna tokių. Ar busi, atvažiuosi mūsų kaimelį, tokį ir tokį. Čia tai, čia aš suprantu. Ir kokiu tik pavadinimu nesam girdėję, tai šakės. Geras. Bet kai vykot praeitą vasarą, buvo savaitės ta kelionė, ar ne, bet Lietuva, tai buvo per vis tiek didesnius miestus, ar ne? O dabar ir šiais metais nėra tokių minčių dar daugiau apriepti, dar daugiau aplankyti fanų? Yra minčių kažką daryti. Nežinau, kaip su laiku suspėtume, nes mes pernakvojam vienam miestą, iškart važiuojam į kitą ir turim ten suspėti būti centre kažkokioj tai numatytoj vietoj. Bet žiūrėsim. Ir... Kaip čia bus, planuosim kažką vis tiek, manau. Gal kažkas vis tiek pasiūlis, ar ne, ir sugalvosit. Labai gerai. Tai aš iš savo pusės klausimų jau nebeturiu, bet užtat turi vienas žmogus. Pasižiūrėkim. Taip, netrukus parodysime. Sako, kad nerodysime klausimą. Nežinau, labai gaila, bet mes gal galėsime jų užduoti dar vėliau, nes atvyks Lilas ir Nominė. Mes pakalbėsim su jais, pabandysime jiems užduoti klausimą ir tada dar jums irgi turėsime, nes tikrai noriu, kad ir jums ta laida būtų įdomesnė. Kitokia. Tai ačiū labai, kad buvote, kad pakalbėjote su mumis ir na, iki kito pasimatymo. Dar po kurio laiko, kai dar gal kažką sukursite įdomaus, naujo ir pasikviesime iš čia. Labai lauksim. Gerai, ačiū labai. Ačiū jums. Na, o dabar, mėly žiūrovai, laukiame Lilo ir Nominės. Tai yra hip-hopo muzikos duetas, kurį jau puikiai pažįstate. Jie šiandieną atvyko su naujienomis. Dabar pamatysime vieną iš tokių naujienų, kuri tikrai sudrebino mano širdį, sudrebins, manau, ir jūsų tikrai. O kitą savaitę vyksančiame jų koncerte Kalnų parke su orkestru tikrai dar visas Kalnų parkas bus sudrebintas be jokios abejonės, žinokite. Tai mes su jais ir pakalbėsime būtinai apie visą tai, o dabar pasižiūrim. Regis netokios pilnos, kitų žengi kūžiasi pilnas. Ir ką žiūrėsia, tu žinai, tai atmintinai, tai rūpi, bet pakankamai menkai. Tai tavo įrašai metrašai ir kronikos, tu vaivorykšti, aš daltonikas. Atsitraukiu žingsneliu, atvisto tau paklūsta toli, aš su jūnas apasiklystu. Yeah.
išmėsiu šiukšlę. Atsakysiu kiek vėliau porą žodžių kukliai. Empatišką molkį paslėpsiu po marškiniais. Savo maratonus prabėgsiu impulso takais. Šiandien neišmėsiu niekaip iš galvos. Žvilgsniu įkyriu girdėtų šlamštą prie kavos. Glėdėsiu purpurinio, su tikrovi išsiskyrė. Bet bijai skirtis to nieko tėno. Sudėjom įsakymus, tu kalbėjai apie save. Aš nesibaigiantis pirmadienis. Visgi, kas labiausiai užmė. Tu skambi kaip mano muzika. Tu niekam teikusi melodiją. Tu kažkodėl nekroja. Esu pasmerktas, tu aplodismentai. Už blogas tekstas. Aš teikusi melodiją. Sveiki sugrįžę į penktadieninę Delfi TV laidą Garsiai. Na, o dabar tęsime su muzika, su hip-hopo duetu Lilu ir Inomine, Konstantinas, Rolandas. Sveiki. Sveiki. Ačiū, kad atvykot. Čia prieš pat savo koncertą. Liko savaitę. Jau girdėjom, kad na, tas koncertas jau čia, sakau, kad naujienas pristatysim, bet na, apie koncertą girdėjom jau ir iš socialinių medijų, iš reklamos visur, kur tik įmanoma. Tai kaip jūs patys jaučiatės dabar likus savaitį iki renginio? Ar širdis plaka stipriai, ar ne, ar jau esat ramus? Mes eidami čia galvojom ir kalbėjom, ką mes čia pasakosim. Atrodo, kad mes jau viską papasakojom iš tikrųjų apie šitą koncertą ir tokio nieko labai naujo neturim ką papasakot, to jaučiamės. Lygiai taip pat, kaip prieš kiekvieną didesnį koncertą likus savaitį. Tai tokie biški be miego, biški nevalgė, biški tokie nelabai suprasi, bet šiaip viskas labai puikiai. Nes koncertas bus visiškai kitoks. Pirmas koncertas, kurį turėsite su orkestru, tai skamba labai įspūdingai, didingai, galingai labai. Jūsų paties, na, tas, kaip pradėjote repetuoti, tarkim, su orkestru, su tokia galybė muzikantų, neatrodė baisu, kažkaip čia keista, kažkas neįprasto, kaip ne visada vis tiek tai vyksta? Neįprasto ir kaip ne visada, tai taip. Baisu nebuvo, aišku, čia bus rezultatas geresnis, kur kas, aišku, daugiau darbo, bet viskas daugiau bus gerai. Darbo. Kada pradėjote ruoštis viskam? Kada dar ruošėme Žalgirio arenos koncertui, kuris buvo kovo 9 berods. Tai va būtent. Tai mes dar prieš tai biškį jau šitam buvom pradėję ruoštis. Tik tas pasiruošimas truputėlį kitoks, nei kad kada grodavom su savo grupe tiesiog, tai čia kadangi tų muzikantų dar 30 prisijungia, tai yra orkestras ir visi groja iš natų ir mes pratę labai daug valandų praleisti repeticijų salėje, šiuo atveju tų valandų yra gerokai mažiau. Ir daugiau yra darbo studijoje, rašant natas ir ruošiant tas aranžuotės, tai toks pasiruošimas truputėlį kitoks, negu būdavo įprastai. Aš jau ir norėjau klausti, ar tas pasiruošimas nėra ilgesnis, nes na, tiek daug žmonių, su tiek daug žmonių surepetuoti, turbūt yra sudėtingiau negu keliese, vat, kai esat ant scenos. Ar nėra tai? Tai tam tikra prasme ilgesnis, bet tas rašymas daugiau užtrunka, repeticijos turbūt mažiau, kadangi visi partitūrą skaito, tai... Tai tiesiog patys jau, kai atvykstat į repeticiją, jau net patys nustembat, kaip visa tai skamba gražiai, ar ne, dar neatsibodo patiems. Yra tas momentas taip, nes, sakau, dabar repeticijų yra truputėlį mažiau, daugiau darbo studijai, tai tiesa, galbūt Rolandui jau dar labiau įkyrės, nes jis prie kiekvienos ten sėdi parom ir tvarko taiso elektronikas kūrė šalia. Man tuo tarpu tai labai smagu, aš gaunu tos aranžuotės naujas, jos visiškai šviežios, jų nereikia
tūkstantį kartų sugroti iki koncerto, tai man tai labai fainai. Nu va, matosi iškart, kur šviesesnis veidas, ar ne toks laimingas visą sėdi. Na taip, matosi. O matos, kas pavargęs labiau. O šiaip vis tiek čia tokį miksuosit klasiką su elektronine muzika, su tokiu kartais gruboku repu. Kaip jums patiems atrodo, galbūt ateity tai galėtų būti tramplinas į kažkokią kitokios krypties kūrybą netgi? Galbūt, pamatysim. Iš tikro dabar tai mes visą tai matom natose, matom maketuose, matom dar kažkur, bet mes tą jau pilną rezultatą, ką mes čia ruošim, pamatysim tik tai sekantį penktadienį. Ir tai turbūt tik iš dalies, nes mes grodami taip negirdim visko, kaip kad girdė žmonės, mes girdim truputėlį kitaip. Tai čia dar praeis laiko, kol mes suvirškinsim, kas čia nutiko ir ką mes ruošim. Ir tada žiūrėsim, jeigu viskas gausis taip, kaip mes norėtumėm, kad gautųsi ir taip, kaip yra viskas vizijoj, tai galbūt iš to išauks kažkas ir daugiau. Mhm. Tai tikimės, nes na, skamba vis tiek. Nauji dalykai yra visada gerai, ar ne? O dabar čia dešimtmečio sulaukėt savo grupės gyvavimo ir padarėt na, tikrai labai rimto projektą tokį. O atliksit vien tik tai senas, jau visiems žinomas dainas, ar bus kažkas ir naujo, ką išgirsim per koncertą? Atliksim tas dainas, kurios jau yra išleistos. Neišleistų dainų nebus, bet jos visos skambės visiškai šviežiai. Tai dėl to ir skambės visiškai kaip naujas kūrinys. Praktiškai visos bus naujos. Taip, taip, labai įdomu. O žinokit, čia dabar dar yra labai daug konkurso dalyvių klausimų, kurie na, vyko konkursas Delfi Facebook'e. Ir tie klausimai tikrai labai įdomus. Aš parinkau pačius įdomiausius ir tada kiekvienas iš jūsų man pasakysit, kuris klausimas jums patiko. Jeigu atsiminsit, na, tikiuosi atsiminsit, pabandykit įsiminti ir apdovanosime tuos autorius. Gerai? O mums reikia sakyti tik tai, kas patiko, ar ir atsakyti tos klausimus? Ir atsakyti, vėliau gerai. Jau, bet kol kas klausykit klausimų ir mes lauksim jūsų atsakymų, gerai? Tai Kotrina klausia čia jūs, kas jūs įkvėpė kurti tokią muziką, kuri tūkstančiams lietuvių sukelio šiurpuliukus? Šiurpa sukelia. Šiurpa. Šiurpa gal dar ne, gal kitą savaitę suteiks, kas ten žino, ar ne, bet... O koks klausimas buvo, kas įkvėpė? Gyvenimas įkvėpė. Šiurpinantis. Šiurpinantis, aha. Toks klausimas, ne? O Rusne klausia, didžiausias kiekvieno autoritetas? Gal net ta žmogus, čia jinai ir tęsia, galbūt ta žmogus įkvėpė pradėti muzikinę karjerą? Turėjo autoritetas. Muzikoje autoritetą nemanau, kad turi pastovus kinta jisai. Mhm. Bet gal šiaip koks nors, na vis tiek mama ar mylimo žmogus, kuris yra šalia dar kažkas, na būna. Kitaip faktas autoritetas, tėvai vis laik autoritetas turėtų būti. Mhm. Taip ir yra. Tai ne tik turėtų, bet ir yra, taip. Puiko. Tai jo, tėvai. Labai gerai. Rasa klausė, ar po koncerto greit užmiegat? Taip, po koncerto taip, prieš nelabai. O kiek laiko nemiegat prieš koncertą, kiek naktų? 3 savaitės kokias, taip, jeigu vidutiniškai man, ne iš tikro, tai miegam, kaip tau sakasi su miegu, miegi dabar? Pamiegu kartais, jo, kaip pasitaiko proga, bet aišku, kuo arčiau koncerto, to miego vis mažiau, bet po to tikiuosi įsimiegosiu. Bet per koncertą nebūna, kad kažkaip pasireiškiau tas miego trūkumas? Ne. Nebūna, labai gerai. Rūta klausia, kada nauja daina? Bus labai daug naujų dainų, bus visas albumas, visas albumas ir jisai šiuo metu kuriamas. Ir tiksliai dar nežinom datų, kada mes pradėsim visą tai afišuoti. Tiesa, vieną dainą mes jau esam paskelbę. Su kitom neskubam, bet jos yra studijai kabančios, apdirbinėjamos ir neužilgo bus daug labai naujos medžiagos. Tai labai geras naujienos čia visiems jūsų fanams. O Kipras klausia. Žinok, čia Lilai, tau klausimas bus, kaip vertini Žalgirio pasirodymą Eurolygoje? Puikiai. Puikiai. Ar esi Žalgirio fanas? Taip, aš esu Žalgirio fanas. Tai čia matyt kažkas ir žino, kad tai... Turbūt, ir nėra tai labai paslaptis, tai vertinu puikiai, iš tikro tai kaip išėjo į atkrintamąsias, tai buvo stebuklas. Tai. Nu va, štai atsakymas Kiprai. O dabar abiems klausimas, jeigu būtumėt krepšininkai, kokioje NBA komandoje norėtumėt rungtyniauti ir kokioje pozicijoje? Žalgiris. NBA? Tai čia porą sezonų. Paskui NASA. Nu va. O Rolandas neturės, ar ne, savo variantą. Deimantė, kiek ilgiausiai buvo atvėlavę pradėti koncertą? Žmonės kartais maišo tą pradėjimą. Pavyzdžiui, informacija yra nurodyta, kad renginio pradžia yra 19 valandą. Taip.
ir galvoju, kad 19 val. Ir koncertų yra pradžia. Kas kartais sutampa, kartais nesutampa, tai reikėtų atidžiau informaciją skaityti, nes mes esam sulaukę nemažai komentarų, kad čia 2 valandas jūs vėlaut, kaip jūs galite taip daryti. O tai nebuvo 2 valandas, tai buvo 19 atidarytos durys, 21 turėjo prasidėti koncertas, 21 ir prasidėjo. Tiesiog ant bilieto parašyta 19 valandą ir viskas. Jo, ir tai reikėtų atsidaryti ar bilietai LT, ar tiketos, ar kažkokio platintojo informaciją galbūt ir paskaityti atidžiau, jeigu ten yra nurodyta, o dažniausiai būna nurodyta. Jeigu galiausiai ir Facebook'e. Taip, galime ir Facebook'e tą informaciją susirasti, bet aišku, esam ir šiaip vėlavę be jokių priežasčių, bet varto katėjo nepamenu. Ne, aš neatsimenu, kad ilgiai vėlavę. Valandėlė kita. Ai, tai palauk, vasarą koncertavom tam vasaros, vienam iš vasaros renginių, kuriame tau sugado įrangą. Na, ir kiek mes ten kokias... Ai, buvo. 45 minutės bent jau turbūt ten tempiam, tai toks iš paskutinių. Bet nieko, nieks neišėjo, visi palaukė, ar ne? Nebuvo problemas čia su tuo. Ne mūsų atėjo, ne dėl mūsų ir išėjo. Titas klausė, klausimas abiems. Ar daug investavote laiko ir pinigų, kad pasiektumėt tokių rezultatų? Po 400 eurų bent jau. Pradžia tokia, ar ne? Aha, ir paskui... Tikro, kiek laiko ir kiek pinigų investavom į ką? Na, pasiektumėt tokių aukštumų tam, kad pasiektumėt. Tai per tos 10 metų turbūt sunku suskaičiuoti, ar ne? Kiek su žemės laukiai. Kiek to vis? Ne, jo, nemanau, kad čia aukštumas, bet laiko tai labai daug. Praktiškai visa. O koks buvo keiščiausias gerbėjo prašymas? Čia irgi Titas dar klausia. Ar prašau jūsų ko nors gerbėjai? Sako, padainuok ten tokią ir tokią dainą. Būna, sutinka gatvėje ir prašo parepuoti. Tai čia man yra labai keista ir nesuprantama, bet dažniausias prašymas yra tiesiog nufilmuok pasveikinimą. Tai čia yra kiekvieną dieną po kelis bent jau tokius. Nufilmavai nors kartą? Manau, kad esam kažkada seniai, bet paskui supratom, kad nu, mums čia reikėtų atskiro etato dar dienoje, kad visus jos nufilmuoti ir daugiau nebefilmuojam. Vis tiek, jeigu parodai, kad vieną kartą nufilmuoji, tada taip, ir visi... Norinčių, taip, taip. Taip, visada atsiras. Miglė klausė, kuris koncertas buvo įsimintiniausias? Sakyčiau, gal įsimintiniausias. Jų nėra tokio vienas, vat išskirtinai pats įsimintiniausias ir viskas, bet labai išskirtinis ir įsimintinas koncertas buvo mūsų pirmasis bandymas arenoje surengti, tai 2015 berods, ne, 2016 kovo. Žalgirio arenoje, tai emociškai jisai buvo itin didelis įvykis mums. Ir toliau seka visi kiti didesni solo projektai kažkokie, visi yra savotiškai išskirtiniai. Dabar tas, kurį turėjom Žalgirio arenoje, tai yra tas dešimtmečio koncertas. Mano manimu, jisai buvo techniškai geriausiai gyvendintas iš mūsų visų kol kas renginių. Tai irgi turi savo tą išskirtinumą. Tai va tokio vieno išskirtinį galėčiau. Na va, tai Miglė toks labai detalus atsakymas. Erika klausė, kokia pirma mintis jūs užklumpa pirmadienio rytą? Ar baisus jums pirmadienio rytai? Ne, aš tai nebijau pirmadienio. Nebijot? Ne. Nes sekmadienis yra ta pati diena kaip pirmadienis. Visiškai tas pats. Ok. Laimingas žmogus vadinasi pirmadienį nebijo. Aš manau, kad jis labiau skundysi šiuo atveju. Ai, ok. Nesupratau, matyt, atsiprašau. O Konstantinai? Pas man lygiai tas pats. Arba nėra skirtumo. Darbo valandų nėra. Jo, tai... Nu va, toks muzikantas. Kiekviena diena prasideda su ta pačia mintim ir aš jos negaliu sakyti čia. Įdomu dabar pasitarėjau, kad bent jau pasufileruotum. Gerai, tai būtų kiek smažadis. Gerai, tai nesikeikim čia, eterį negalima. O kodėl slepiate savo asmeninį gyvenimą? Čia jau toks irgi klausimas. Kad neslepiam. Neslepiat, ar ne? Okay. Ne, nesintinėjom pranešimų spaudai tiesiog iš atostogų. Okay. Taip, jeigu čia slepimas, tai tada slepim. Gerai. Tai... O kokia jūsų didžiausia fobija, įda ir guilty pleasure? Čia ta pati Erika visko klausė jūs. Kokia smulsi Erika. Labai smulsi Erika. Ko labiausiai bijot? Kas yra jūsų fobija? Aš tai aukščio. Nuo pat vaikystės bijo, ar ne? Ir taip, taip, labai bijo aukščio. Aha. O Lilas? Nieko turbūt. Ne, nežinau iš tikrųjų. Neturiu fobijos tokios vienos. Aukščio irgi pradėjau bijot kažkaip į senatvę. Keista. Į senatvę. Tai. Ne, iš tikrųjų nebuvo, aš ten karstydavosi stogais, viskas buvo tvarkoj, dabar kažkaip jau nebejaukų darosi. Nu va, o įda, kokia yra didžiausia jūsų? Užtruktų. Ką padaryti? Užtruktų. Daug reikėtų vardinti, ar ne? Ar čia yra... Ne, sugalvoti įda bent vieną. Okei, Rolandas galvojau. Gal jau sugalvojau, nesugalvojau. Ne, nesugalvojau.
O guilty pleasure? Ką mėgstat, bet nu taip kažkaip kaip ir nesmagu mėgti, nes kaip ir nefainai atrodo čia gal. Tai čia labai persipinė su įdomu, man atrodo, ar ne taip aš suprantu tą klausimą. Taip, bet čia dar galėtų būti, manau, ir kitas klausimas. Taip. Rūkimas, pavyzdžiui. Nuodėmėse. Tiek to, aš guilty pleasure gal neįvardinsiu. Gerai, dar žinokit, čia turim labai nemažai klausimų, bet aš greit dar pabandysiu porą užduoti. Tai Sigitas klausia, kokia gražiausia jums Lietuvos vieta? Man šiuo metu tai Vilniaus naujamestis. Labai hipsteriškai atsakyta. Taip. Vieta. Kažkur pajūrys pušynas man. Ten siela dainuoja. Štai kokie jūs skirtingi vis dėl to. Bet man naujamesčio ne ta hipsterinė pusė, ne prie lofto, o labiau link Basanavičiaus gatvės. O ta naujamesčio man pusė labai patinka. Ta, kur su senamiščiu, ar ne, jau šalia visai. Mhm. Ok, tai žinokit, aš tikiuosi, kad jūs atsiminėt bent vieną kažkokį klausimą ir dabar apdovanotume kažką, ar ne? Atsimenat? Paskutinį atsimenu. Paskutinį, kitų neįstrigo. Nes aš galėsiu jums padėti, jeigu norite apdovanoti laimėtojus. Gerai, tu atsimeni klausimų, gal reikėtų pakartoti kelis, kas buvo pradžioje? Taip, tai pradžioje galiu pakartoti. Buvo greit labai čia taip praeis, kas jūs įkvepia, tada didžiausias kiekvieno jūsų autoritetas, ar po koncerto greit užmiegate, kokia ar nauja daina bus, klausia, dar klausia apie Žalgirį, kaip pasirodė Eurolygoje. Na, aš turiu favoritą. Ne, vlogas. Jau abu turit, ar ne, tai žinokit, dar tą Orlandai liko dar vieną išrinkti, nes turim, jūs davanosite. Du komentarus, taip reikia išrinkti. Tai kiek ilgiausiai buvot pavėlavę į koncertą savo? Ar daug investavote laiko ir pinigų, kad pasiektume tokių aukštumų? Kuris koncertas buvo įsimintiniausias? Tai galim tą, kur trys klausimai buvo, kur labai aktyvi buvo mergaitė Erika ar kas ten. Taip, taip, labai puiku. Labai geras sprendimas. Tai mes Erika Kazlauskaitę ir Kiprą Jankauską apdovanojom. Ar ne, visi kartu. Bilietais į koncertą, kuris vyks jau kitą savaitę Kalnų parke. Tai nusiteikit labai galingam koncertui. Ir dar žinokit, čia dar ne viskas. Aš dar turiu klausimų ir iš kitų savo pašinėko. Aš labai tikėjusi, kad čia dar ne viskas. Tai žinokit, tikrai dar ne viskas. Tai pasižiūrėkime į ekranus. Sveiki, esu Mantas Bertulis, kitokių paskalbėjimo organizatorius ir produceris. Ir norėčiau klausti tavęs, kokie buvo tavo mėgstamiausi paskalbėjimai? Nemelo, kad nesižiūrėjęs. Sveiki, aš esu Vidas Bareikis, Vido Bareikio koncerto organizatorius ir produceris. Norėčiau tavęs paklausti, koks buvo Vido mėgiamiausias ir linksmiausias tavo koncertas? Tik nemelo, kad nesi buvęs. Tokie du klausimai jums abiems, tai atsakykit, prašau, abu dabar. Abiem nebūtų reikia klausimus, nesakė, tau turiu klausimą. Ne, čia bus jums. Gerai, apie pasikalbėjimus, tai man gal labiausiai patiko su Haroldu Mackevičiu. Jo, man pirmas šovė į galvą, kai aš esu Katleriu, kur buvo, nu, kur įtin jokingi, o... Su Jankevičium buvo 5 Katlerio pasikalbėjimai, tai jo, nu, tai, tai tie buvo, legendiniai, tai... kur, matės, žinai, kur tamstos. Matės, kur fanės kitokių pasikalbėjimų kalba. Ne, tai... Aš irgi visus esu matęs visiškai. Na va, tai čia Bertuliui tik tai komplimentai. Taip. O... Su Bareikiu bus sunkiau. O su Bareikiu... Galabagose koncertas, kuris ten bėgioja per... Kur dar yra talius, ar taip, ne? Taip. Aš mačiau nuotraukas iš jo vakar koncerto ir man atrodo, kad šitas turėjo būti įspūdingas, dėja būt mum nepavyko, bet aš tai už tą balsuoju, man atrodo, buvo geras koncertas. Kaip daro įtaką socialiniai tinklai, ar ne? Mm-hmm. Tas socialinių tinklų efektas, matot. Gerai, ačiū labai. Viską atsakėm, visus apdovanojom, susitiksim būtinai kitą penktadienį. Eikit ruoštis, gerai. Ačiū. Ačiū labai. Ačiū jums. Mėly žiūrovai, kad žiūrėjote, noriu dar greit padėkoti labai Art On, tokiam drabužių brandui, kuris mane rengia, tai yra labai meniški drabužiai, tai ačiū jums, ačiū, kad žiūrėjote dar kartą ir iki kito penktadienio, iki kitos laidos garsiai. Leisk man, leisk man.